taškus ausise, jos galima stimuliuoti, tai nuo senovės jos stimuliuodavo žuvų kaulais ir ten smailiais akmenimis ir nukeitėsi tie stimuliavimo būdai, bet paskui perėjus prie adato, ar ne, nu, tai adatos čia kaip ir jau dabar toks tradicinis stimuliavimo būdas buvo ilgą laiką. Tai visai nesenai, nu, tai atsirado lazeris kaip toks šiuolaikinė jau technologija, kuri leidžia neduriant, neinvaziniu būdu sustimuliuoti tą tašką su šviesos spinduliu, su tais fotonais, kurie yra šviesos spindulyje. Ir tokiu būdu nusuaktyvinta tašką ir tuo pačiu tie fotonai per audinius nuėjo į tą kažkokią konkrečią konkretų organą, kurį mes norim veikti. Jie taipogi regeneruoja ląsteles, nes tos ląstelės dalys, kurios yra jautrios šviesai, jos reaguoja, aktyvuojasi ir didėja jų tankis ir tūris ir net kryptis ląstelių. Tai nu, atsistato, žodžiu, visa tai išderinta irgi vidinė sistema. Tai lazeris, tai jis tiesiog, nu, kaip jis skleidžia raudoną šviesą ir šiaip tai, nu, ir jį pridėjus, o prie taško, nu, turim perteikti tam tikrą kiekį to šviesos fotono. Jis jį atrodo nuolat, kiek čia yra, nu, vat, kiek ten įkrenta tų džiaulių energijos. Nu, ir taip ir visus taškus ir vaikštom, taip vat. Toks visiškai neskausmingas yra.